Ir vėl šiandien bus mūsų tema Oršos mūšis. 1514 metai. 500 metų praėjo nuo to lemtingo įvykio, o lemtingas jis tuo, kad kai tikrasis Žalgiris įvykęs Prūsijoje, šiandien Lenkijos teritorijoje vadinamas lemtingu tuo, kad sustabdė galutinai kryžiuočių grėsmę iš vakarų, trumpus 200 metų, taip šitas rytų Žalgiris Orša sustabdė, net nepanaikino, bet sustabdė maskvėnų grėsmę kažkuriam laikui. Tai va, irgi buvo labai lemtingas ir dar toks buvo taktinis elementas, kad čia pirmą kartą panaudotos ir labai veiksmingai saveikiai trys kariuomenės rūšys – kavalerija, pėstininkai ir artilerija. Dar toks elementas buvo panaudotas, kuris ir lėmė tokią sėkmę, kad 30 tūkstančių nugalėjo 80 tūkstančių, tai buvo artilerijos pasala. Va, labai paveikus dalykas – artilerijos pasala, plius tenukių forsavimai. Tai čia profesorius, daktaras Valdas Rakutis iš Lietuvos karo akademijos mums tą visą ir plačiau išdėstys. Ačiū, kad visą čia. Taigi, Oršos mūšis yra garsus Lietuvos istorijai ir visiems tarsi turėtų būti žinomas. Tačiau, jeigu kas prisimintų mokymasi sovietiniai mokykloje, tai šitas mūšis nebuvo minimas. Neskanus buvo mūšis, neteisingas, kažkaip tas tautų draugystė čia niekaip neįsirašo šitą reikalą. Ir reikia pasakyti, kad šiandien jisai Baltarusijoje ir toliau yra pakankamai neskanus. Ir nors valstybinių lygmenių jis yra švenčiamas, bet kadangi ilgą laiką Baltarusija norėjo Oršos mūšį įvardinti kaip savo nacionalinę pagrindinę šventę. Tai dabar aišku apie tai kalbėti jie ne visi mėgsta. Šalės kompiuteris. Viskas buvo. Kiti pirštai. Palauksim buvo skaičiaus. Taigi ilgą laiką Baltarusija norėjo tai vadinti savo nacionalinę šventę, beveik pagrindinę dieną, vos ne mūsų Liepos šeštąją. Paskui reiškia, jis buvo tas iš šono ir dabar bandoma tą šventę pastatyti tam tikrą vietą. Apie tai kalbėti, bet nesistengti, kad iš to išėtų kažkokia interusiška manifestacija. Interusijos dabartinis kursas yra tokia labai keista pozicija. Kaip ir stengiamas įrodyti, kad su rusais nesutinkama, kad prezidentas yra savarankiškas ir kad jisai neišpasitikyba pats priimti sprendimus. Bet to pačiu metu su Rusija labai smarkiai nesiginčiama ir nekariaujama kažkiausiai kitose vietose. Tai gerai. Taigi, šita mano paskaita, jinai skirta ne tik tai papasakot apie patį mūšį, kadangi mūšis yra kaip mūšis, ten užteks tam keletą žodžių papasakot, kaip viskas buvo, bet labai svarbu suprasti tą aplinką, kurioje tas mūšis vyko. Kadangi daugumas iš lietuvių gerai žino laikotarpį 1430 metų iki Vytauto mirties, tai reikėtų keliai žodžiais nusakyti, kasgi atsitiko po to. Kad būtų aišku, kas šitas Oršos mūšis ir iš kur staiga mes labai džiaugiamės įveikę Maskvą, jeigu Vytauto laikais mes jos beveik neminėjom, arba tik tai buvo kažkokia tai viena iš nedidelių kunigaikštysčių. Ir štai šitas klausimas, tas kelias nuo Žalgirio iki Oršos, jisai yra Lietuvos istoriografijoje labai nepelnytai nustumtas į antrą vietą, tarsi nesvarbus. Po tarpu, galbūt kaip tik šitam laikotarpiu 15 amžiaus antroje pusėje įvyko esminiai įvykiai, kurie pakeitė jėgų santykį šitame regione ir mes taip ir nesugebėjom, tiesą sakant, atstatyti šitos padėties iki šios dienos. Taigi, svarbus įvykiai ten įvyko. Kasgi ten įvyko? Na, jeigu mes pasižiūrėtume, nieko bloko tarsi neatsitiko. Po Žygimanto Kęstutaičio iš Švitrigailos tarpusavio kovos, po Ukmergės arba Pabaisko mūšio, 1440 metais Lietuvos sostą atsisėdo mūsų Kazimieras, reiškiasi Lietuvos valdovas, taigi mes sugebėjom atsispirti bandymą iškart su Lietuvos su Lenkija, tiesa Kazimieras paskui buvo priverstas arba
galų galę pats išvažiavo ir tapo kartu ir Lenkijos valdovu. Tačiau tas jo išvažiavimas į Lenkiją, jisai turėjo tokias labai keistas pasekmes. Negalima sakyti, kad jis Lietuva nesirūpino, negalima sakyti, kad jisai ten, reiškiasi, kažką labai blogo padarė, bet jo galva buvo pramušta kitais dalykais. Jisai į Lietuvą atvažiuodavo pamedžiot, pailsėt, kaip į tėviškį. Bet jisai nesistengė šitos valstybės modernizuoti. Vat viena iš valdovo priedermių dažniausiai labai neskanių ir nemėgstamų gyventojų yra valstybinės reformos ir stiprinimas. Ir jeigu, sakykime, 15 amžiaus viduryje Lenkija dalyvavo kare su kryžiuočio ordinu, tai buvo 12 metų kare. Jo, 13 metų kare ir tas karas baigėsi Lenkijos pergalė ir kryžiuočio ordinas buvo iš esmės padalintas į dvi dalis ir pasidarė silpnas, jeigu taip galima pasakyti, atsirado karališkiai prūsai, kunigaikštiškiai prūsai. Tai Lietuva šitam kare nedalyvavo. Tai reiškia, kad kariuomenės nesamdė, pilių imti nebandė ir nedalyvavimas reiškia, tu nieko geriau nepadarai. Dar blogiau, jeigu mes pažiūrėsim pašauktinę Lietuvos kariuomenę, kokia buvo susiformavusi 15 amžiaus pradžioje, tai pašauktinė kariuomenė reiškia, kad bajorai turi karo priedermę, jo tik karą privalo. Bet jeigu karo nėra, tai jie mokesčių mažai moka arba visai nemoka. Tai jeigu tokia kariuomenė per tris kartas beveik nei karto nesusirenka, tai jos karinė vertė yra artima nuliui. Ta prasme, jie nustoja būti kariuomenė. Jie tik tai tie, kad vengia mokesčių ir sudaro tam tikrą politinę elitą. Tai taip atrodė ta Lietuvos kariuomenė 15 amžiaus pabaigoje. Negalima sakyti, kad visiškai niekur nedalyvavo. Taip, su totoriais ten buvo visokių dalykų ir ten su Maskvos ten kai kur dalyvavo, bet iš esmės tokio didelio karo, kaip kad buvo su kryžiuočiais, iš tikrųjų nevyko. Taigi, samdomos kariuomenės nesukūrėm, pilių naujų niekas tiesą sakant nestatė, kai kurias pilis palaikė, bet palaikė tiek, kiek vietiniam atrodė reikalingai. 16 amžiaus pradžioje lietuviai nusprendžia, Lietuvos valdovas tuo metu jau Žygimantas Senasis nusprendžia pažiūrėti, o kaip tos pilys atrodo. Tai buvo pirma revizija nuo Vytauto laikų. Tai buvo prašyta. Po šitiek metų pirmą kartą kažkam pasidarė įdomu, o kaip ten pasiūrė. Tai va taip rodo bendrą valstybės pavyzdį. Tuo tarpu kaimyninėse valstybėse niekas vietoje nestovėjo. Ir būtent Maskvos didžioji kunigaikštystė, kuris sugeba 1480 metais pabėgti galų galiai iš aukso ordos priklausomybės, jinai pradeda greitai stiprėti. Tam turėjo įtakos keli veiksniai. Pirmas toks veiksnys yra subjektyvus. Tiesiog valdovai, tiek Ivanas III, tiek jo sūnus, paskui Vasilijus III. Taip, pavyzdžiui, kad nebus labai stebuklingi, bet jie man tiesiog padės iliustruoti kai kurios dalykus, kurie yra svarbus. Taip, tai Maskvos tie du valdovai, Ivano III, kuris valdė pakankamai ilgai Maskvos didžiąją kunigaikštystę. Pradžioje jisai buvo vienas iš valdančių brolių, dalinosi valdžia su broliais, paskui jas po truputį eliminavo, kai kuriuos ir fiziškai eliminavo. Tiesa, paskui labai dėl to gailėjosi, bet vienu žodžiu, tas stiprėjimas iš tokios mažos kunigaikštystės vyko Ivano III laikais. Na, o paskui, reiškiasi, jau jo valdymo pabaigoje jisai įgauna realią valdžią, įtvirtina ją pakankamai ryštingomis priemonėmis. Na ir kaip pasiekmė šito jo valdymo, 15 amžiaus pabaigoje Maskva tampa labai stipria valstybė, kuri pradeda valgyti, kaip vadinama, buferinę zoną. Kas ta buferinė zona? Nu, mes žinom, kad Algirdas tradiciškai draugaudavo su Tverė. Nu, ta Tverė buvo toks mūsų sąjungininkas ir tie garsieji Algirdo žygiai į Maskvą iš tikrųjų buvo parama Tveriai prieš Maskvą. Tai nebuvo okupacija Maskvos Lietuvos, bet tai buvo, reiškia, parama sąjungininkai. Dabargi ta Tverė pradžioj patenka į Maskvos įtaką, o vėliau ją tiesiog suvalgo. Išvaro kunigaičius, pasodino savuosius žmonės. Taip dingsta vienas mūsų sąjungininkas. Kitas sąjungas – Novgorodo Respublika. Novgorodo Respublika visą laiką kviesdavosi Lietuvos kunigaikščius, kurie ten atliko karo vadų funkciją iš esmės. Jie prašo pagalbos, Kazimieras pažada pagalbą, pagalba netvyksta. Tada maskvienai suvalgo Novgorodą. Nu, pradžioj prijungė formaliai, o paskui realiai ir dar paskutinis baisus žudumas įvyko Ivano Rūsčio laikais.
Tai šitos vatos atseit nesvarbios žemės, va, teritoriškai labai didelis, su žmonėmis, su potencialu, iš tokių neutralių, sakykime, žemė jos paverčia Maskvos kariuomenės sudėtiniam dalimis. Ir va šitas procesas Maskvos stiprėjimo ir Lietuvos ignoravimas šito proceso, nedalyvavimas, nesutrukdymas, pažadėjimas, neatvykimas. Sakykime, net su totoriais buvo planuoti bendri žygiai. Totoriai atvyko lietuvinė. Tai va tas mėgojimas, jeigu taip galima sakyti, politiniam prasme, jisai iš tikrųjų leido sustiprėti Maskvai ir įgauti potencialą, su kuriuo jau paskui reikėjo galinėtis jėga. Jeigu kitol buvo galima, kaip tai tenai, paremti kokį sąjungininką, dabar jau Maskva pasidarė pakankamai rimtas priešas. Na ir kas dar blogiau, kad kada bajorija įpranta nejoti karą ir ta jos viršutinė dalis didikai, jie nesuinteresuoti kariauti. Čia pašauktinės kariuomenės tokia yra keistas toks, nu, kaip sakyti, tokia savybė. Jie kaip ir yra kariai, dėl to yra valstybės remiami, bet karo metu, ypatingai gynybinio, jiem jokios naudos nėra, nes jie už savo pinigus turi kariauti. Tai jie yra linkę susitarti. Ir jeigu tik įmanoma, spaudžia valdovą, gal susitarti. Tai va tas 1492 metais, kada į Lietuvos valdžią atvyksta Aleksandras ir kaip ir vėl atskiras valdovas nuo Lenkijos, ir jam tada sako, žinai, kad čia su ta Maskva kariauti, čia gal raštais, gal raštelius pasiunčiam, susitarsim su Maskvė. Nu tai Maskvėnas atsako, reiškia, žinai, čia pasienį, gal ten nieko nepasidalina, čia gal kokia komisija, tai žodžiu, reikia kažkaip tos reikalus spręsti. O ten buvo akivaizdus lindimas jau į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritoriją. Sudėtinga situacija buvo ta, kad pakraštyje, Lietuvos pakraštyje, taip vadinamos Okos aukštupio kunigaikštystėse, buvo tokia sena tvarka, kad kiekvienas iš ten gyvenusių kunigaikščių pats sprendė, kam priklausyti. Visiškai pravo atjėstų. Nepatiko, gali perėti kitą pusę. Bet jie visi labai mielai buvo Lietuvoje, nes Lietuvoje niekas per daug nespaudė, gyveno ten pakankamai laisvai ir laimingai. Ir jie, aišku, kreipėsi didelį kunigaikštį, kad juos reikėtų ginti, tada jų niekas negynė. Tada Maskvėnai juos pradėjo po truputėlį perninti Maskvos pusę, nes ten saugiau buvo. Visok tavęs daugiau niekas nebuvo. Na, bet ir tas variantas atrodė, kad čia gal nelabai svarbu toli to žemės, čia gal nelabai ten, sako, gal žemintis. O tas žemintis, tai yra vesti Maskvos didžiojo kunigaikščio dukrą. Idėja gal ir būtų nebloga, jeigu tai būtų po tam tikros karinės demonstracijos, tai būtų tam tikras taikos atvirtimas. Čiagi buvo jau silpnojo ėjimas. Aišku, Maskvos valdovai tokia partija labai buvo prie širdies, tačiau jau tai buvo vedybos su sąlygomis. Maskvėnai iškėlė tokių vedybų sąlygas, kad cerkvės reikia pastatyti čia Vilniuje, kad tūkstantis atvyksta dvariškių, reiškiasi kartu su ta Elena arba Jelena. Ir tas kelias buvo pasirinktas būtent toks. Ir tiesą sakant, tai yra ta pirmoji Rusijos ambasada, kuri atsirado Vilniuje ir kuri, aišku, buvo pilna visokių žmonių, kurie skaitė informaciją, kasgi čia Vilniuje iš tikrųjų daros. Iškia, politiškai tai nepakeitė situacijos. Ir 1500 metais, kada Vedrošos mūšė Lietuvos kariuomenė patyrė žiaurų pralaimėjimą, iš tikrųjų per neįvertinimą priešo pagrindinė priežastis, tada situacija pasidarė visiškai sudėtinga. Taigi pasirodė, kad tas mitas, kad lietuviai, jeigu reiks, sės ant žirgo ir čia Maskolių nuneš, dingo kaip vėjas. Pasirodo, tie Maskvėnai yra sustiprėję, jie puikiai bendradarbiauja su totoriais, yra pakankamai turi daug kariuomenės ir tokiu būdu su jais kariauti bus labai sudėtinga. Tuo labiau, kad būtent šito mūšio metu, Vedrošos mūšio metu, maždaug pusę Lietuvos ponų tarybos pateko nelaisvę. Taip sakant, na, dabartinis Seimas gal čia netiktų, bet, sakykim, ką mes valdom valstybės elitų, va šitie žmonės, jeigu patektų pusę dabar į Maskvos nelaisvę. Tai čia jau yra rimtas pralaimėjimas ir reikėjo dabar jau kažką tai daryti. Ką dabar su jais būtų galima daryti? Pagrindiniu patarėju, kuris padėjo Aleksandrui spręsti šitas sudėtingas problemas, buvo Mykolas Glinskis, arba Michailas Glinskis. Tai yra totorių kilmės kunigaikštis, kuris turėjo fantastišką patirtį, kadangi būdamas dar ankstesniais metais, jisai tarnavo įvairiose kariuomenėse, Italijos valstybių, ten kariuomenėse, paskui taip pat Prancūzijoje. Turėjo supratimą, kas yra politika, kas yra karyba, ir jisai buvo didelis šalininkas modernizacijos visos valstybės. Aleksandras jį rėmė, tačiau ponų taryba jį žiūrėjo kaip į homo novus, naują žmogų,
kuris čia reiškiasi prisitrynę prie valdovo ir jiems diktuoja. Tokiu būdu Glinskio pozicijos buvo stiprios tiek, kiek jį valdovas rėmė. Būtent šitas Glinskis prisidėjo prie pergalės prie Klecko, kurios metu sumušė totorių kariuomenę, puikiai parodęs, kad jis gali vadovauti ir tikėjosi tapti Lietuvos vadovu. Tiesą sakant, jis tikėjosi po Aleksandro tokiu tapti, kadangi turėjo tam savybę. Tačiau, kada miršta Aleksandras, tai Glinskis patenka į tokią keistą padėtį, atvažiuoja Žygimantas, Aleksandro brolis, kuris tampa Lenkijos ir Lietuvos valdovu, mato, kad čia yra prieštaravimas tarp ponų tarybos ir to Glinskio, bando tarpininkauti, liktai taikyti, bet galvojate, gal ponų taryba, žinot, daugiau ten yra, ai gal ramybės dėliai tą Glinskį, kurį šoną. Ir tas Glinskis ne tai, kad nuėjo šoną, bet jis nusprendžia perbėgti pas Maskvėnus. O tokio žmogaus perbėgimas pas Maskvėnus yra jau labai esminis pasikeitimas, tai yra įsivaizduokit žmogus dešinioji valdovo ranka, kuris žino visas silpnas vietas, žino, kaip šnekėti su vietiniais ir su Maskvėnais, jis yra neįkainuojamas ginklas. Va čia yra pats baisiausias dalykas. Tai va tas Glinskio pabėgimas, jau tas karas ten būtų buvęs gal kiek ir aptylęs, reiškia, jisai iš esmės buvo suinteresuotas skatinti Maskvą kariauti su vietu. Ir kadangi pasikeičia Maskvos valdovas Vasilijus III pradeda vadovauti, jisai tampa tuo, kuris kalba į ausį Maskvos valdovui, nebena to, susigiminiuoja su savimi. Ir gal skambės jums keistai, kad Ivanas Žiaurusis yra Glinskio giminės. Ir jo motina buvo Glinskio sesuo, ar duktė, dabar negaliu pasakyti. Ten žodžiu su tą giminė susitikti. Taigi labai artimas pasidarė iš tikrųjų Maskvos valdovas. Čia yra paveiksliukas, kuriame jūs galite matyti, kokio dydžio maždaug buvo Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Kaip matot, nuo Vytauto laikų šiek tiek aptirpus, tačiau tas aptirpimas dar nebuvo toks labai baisus. Kadangi iš esmės šitos vietos, čia yra stepių zona, štai pajūrį mes esame praradę, bet dar pakankamai nesenai, kadangi čia žmonių mažai gyvena, tai jau nėra labai svarbu. Štai čia šitos užminuotos teritorijos, kurios šito karo, dešimtmečio karo metu taip vadinamo, jos tenai patenka į vidų, tas karas yra dalinamas į keletas vietų etapų. Kaip matot, viskas yra čia pakankamai netoli. Štai jau ta Maskvos, arba jau galima sakyti Rusijos valstybė, nors lietuviai jas sažiningai vadina Maskva. Na, ukrainiečiai po šį dieną ją Maskvą vadina. Tai štai čia ir vyksta pagrindinės kovos, štai šitoj teritorijoje, kuri dabar yra Rusijos Baltarusijos pasienis. Na ir reikia pasakyti, kad šitos kovos metu lietuviams sekėsi, sakykim, visai. Yra ir pergalių, ir pralaimėjimų, bet Maskva turi keletą esminių kortų, su kuriomis mes negalime kovoti. Mūsų kariuomenės surinkimo sistema yra tokia. Lietuvos Seimas, didikai ponų taryba, suskviečia kitus bajorus, jie nutarė tenai apsidėti kokiais tai mokesčiais. Tačiau, kol jie sutarė tą padaryti, dažniausiai sutarė kokį vasario mėnesį, turi susirinkti tą kariuomenę birželio mėnesį, o birželio mėnesį nesusirinka. Ir visi laukia, kol jinai susirinks. Nu, galų gale susirinka kokį rūpjūtį, reiškia. Dažniausiai. Čia šitas dalykas kelišimtai metų kartuojas. Tada rūpjūtį susirinkus kariuomenę, kol nužygiuoja į karo veiksmų teatrą, žiūrėk jau į rugsėjo pradžią. Tada kariauja, jeigu sugeba savo tą potencialą išnaudoti, dažniausiai laimi. Bet po to, kaip žinome, klimatas yra toks, koks kaip ir Napoleono laikais tas pats reiškiasi, ir jau praktiškai spalio vidurys jau reikia žygiuoti namo. Taigi labai trumpai gali kariauti. Tuo tarpu Maskvos valstybės kariuomenė, jinai gali kariauti ilgiau. Negali, jinai irgi nėra nuolatinė, negali ištisai kariauti, tačiau jinai gali kariauti ilgiau, ir kadangi atstumas nuo Maskvos žemų iki šito regiono yra artimas, iš tiesų jie gali reikalui esant mobilizuotos kariuomenės daugiau. Dabar istorikai ten ginčiasi, kiek ten tos kariuomenės kas galėjo surinkti, kadangi nelabai turi ką atsiremti, skaičiai yra nežinau. Bet maždaug jaučia atkurtas skirtumas. Ir tiesą sakant, laimėti čia labai didelius karus yra sudėtinga, kada yra va tokios skirtingos sąlygos. Reikia modernizuoti kariuomenę, reikia tada statyti pilise įrenginėti įgulas, tam reikalingi pėstininkai, o pėstininkų Lietuvos kariuomenė nėra. Nes nereikėjo. Lietuvos pėstininkai, tai kokie nors vietiniai bajorai, kurie sėdė kokie tik pilyje,
arba tiesą sakant samdiniai. Tam, kad samdyti, reikia turėti pinigų. Tam, kad turėtum pinigų, reikia turėti, kas tos moka mokesčius. Tuo tarpu per Kazimiero valdymo laikotarpį stipriai sumažėjo valdovui priklausančių žemų kiekis. Jeigu Vytauto laikais yra manoma, kad apie 70% žemų priklausė didžiajam kunigaikščiui, iš kur jis galėjo imti žmonės, pinigus ir kaim reikėjo, tai jau 16 amžiaus pradžioje tas skaičius yra sumažėjęs maždaug iki 30-40% priklauso nuo skaičiavimo metodikos. Kitaip sakant, jau daugiau yra privačiose rankose tų žemų, negu didžiojo kunigaikščio. 16 amžiaus vidury tas skaičius sumažės iki 20%. Toks procesas. Aiškiai, valdovas neturi realiai galios. Tačiau, kadangi jis yra tuo pačiu metu ir Lietuvos, ir Lenkijos valdovas, kaip šiuo atveju Žygimanto seno laikais, tai jisai gali į kitą kišenę ranką kišti. Vyksta Lenkai, bet gali. Nes yra valdovo pinigai, ką jis nori tą darbą. Yra jo žemės reiškis ir jisai ten. Tai tą jisai ir naudodavo, ir Aleksandras naudodavo, ir Žygimantas senasis, reikalui esant ir iš Lenkijos truputį paimdavo. Pinigų. Reiškia, tų pinigų ta Lenkija tampa tarsi tokia atskira kišenė. Bet ta kišenė turi vieną paslėptą problemą. Jeigu visą laiką reikės kišti ranką į tą kišenę, tada be Lenkų mes nieko padaryti negalime. Va šitas reikalas atves nusiliūdų naujų. Va šitas šitai taip. Ir dar čia tik buvo pradžia šitų visų procesų. Ir kadangi tuo metu, reiškia, Lenkija per daug priešų kokių tai neturėjo, tai galėjo iš tikrųjų tas Lenkijos karinis potencialas būti taip pat panaudotas. Jeigu mes palygintume Lietuvos kariuomenę ir Lenkijos kariuomenę, jos turi keletą skirtumų. Lenkų kariuomenė turi nemažai gerai šarvuotų riterių. Nu, tas nemažai yra keli tūkstančiai, bet tai bet kokio atveju yra svarbus dalykas. Tai yra tokiam tiesioginiam susidūrime, jie gali šitos, na, kaip čia pasakyti, plokšniai tie šarvai tokie ištisiniai, reiškia, su tokių žmonių jie turi netai šiek tiek. Taip pat jie turi daugiau miestų ir iš miestų galima surinkti arba pėstininkus, arba tada samdyti iš miestų daugiau pinigų yra galima samdyti šiek tiek daugiau ir kitų kariuomenės rūšių, tai yra pėstininkų ir artilerijos. Tai šita galimybė modernesnė Lenkijos kariuomenė, kadangi jinai dalyvavo 13 metų kare, na ir tiesiog tam pasaulyje daugiau ten sukosi, kuriame vyko tos visos pernus. Lietuva tam tikra prasme buvo tapusi tokiu šonu. Dabar jeigu kalbėti apie vadus, reiškia, visų šitų valstybių ir kariuomenių, tai reikia pasakyti, kad Lietuvos kariuomenės vadas Konstantinas Ostrogiškis yra laikomas vienas didžiausių Lietuvos valdovų ir jis turėjo keletą teigiamų bruožų. Pirmiausia, tai buvo žmogus pakankamai turtingas ir įtakingas. Tai yra ne šiaip savo kažkoks žmogus, bet žmogus turintis didelį svorį. Ir plus dar Stačiatikis, jo gimtoji pilis, šiandien pavaizduota yra Ostroko pilis, tai yra dabartinės Ukrainos teritorijai, kuris iš principo reiškiasi buvo autoritetas ne tik Lietuvos kariuomenės žmonėm, bet lygiai taip pat ir Maskvos kariuomenės žmonėm. Nes ten, tam krašte, Maskvoje labai žiūrėdavo titulus. Titulus ir statusus. Taip, tai jis turi tą aukštą statusą. Kunigaikštis Stačiatikis Lietuvos valdovas. Ir jeigu jam sėkmingai sekasi, tai yra pavyzdys kitiems Maskvos bojarinams, patekusiems į nemalonę, pereiti Lietuvos pusę. Kas iš tikrųjų ir vyko. Tokiu būdu reiškiasi, Maskva nėra tokia tvirta, kaip atrodo. Jinai gali subirėti pati. Suprant, jeigu iš tikrųjų va toks, va tokia figūra, jiem patraukli, iš tikrųjų gauti didelį svorį. Ir, sakykime, Konstantinas Ostrogiškis garsus ir to, kad kada jį paėmė nelaisę Bedrošos mūšė, jam siūlė tapti Maskvos bojariniu. Bet jis atsisakė. Ir dargi pabėgo iš tos nelaisės. Ir turėjo didžiulę motivaciją kariauti už Lietuvą. Dar daugiau, būdamas Maskvoj, toj nelaisėj, sėdėdamas ir turėdamas daug laisės, jisai neblogai žinojo Maskvos. Asmeniškai visus. Ir valdovą, ir galėjo maždaug prognozuoti, ką jie maždaug galvoja. Taigi, matot, abi pusės turėjo tokių kaip ne taip perbėgalių, bet žmonių išmanančių reiką. Taigi, žaidžiama buvo, galima sakyti, atvirom kortom iš vienos ir iš kitos pusės. Taigi, čia nebuvo kažkokių didelių paslapčių, neiškumų. Žaidėjai žaidė, kaip sakant, žinodami, kas su kuo. Jeigu mes kalbėsim apie Žygimantą Senąjį, tai Žygimantas Senasis yra Lietuvoje taip dažnai tarsi pamirštas šiek tiek. Nustaltas ten jo sūnaus Žygimanto Augusto, visai beriko. Tai buvo labai rimtas valdovas, nelabai tikėjosi valdovų tapti,
Tai yra neigiamas dalykas, todėl kad Aleksandras ir kiti jo broliai buvo, kurie tarsi turėjo labiau tapti valdovais, bet taip likimas lėmė, Aleksandrui mirus tapo valdovu. Tai taip dažnai būna, kad tie, kurie nelabai nori tapti valdovais ir nebūna gerais valdovais. Tai šiek tiek jam tas būdinga. Bet jis buvo, sakykime, žmogus, kuris bent jau suprato Maskvos pavojų ir skyrė jam žymiai didesnį dėmesį negu Kazimieras. Čia akivaizdžiai, na, už Aleksandrą galbūt irgi buvo keliom galvom aukštesnis, kadangi karybą išmanė geriau ir ko gero jisai jam ir didelių patarėjų galėjo daug daryti. Kad mes suprastume, kokios čia dinastijos žmonės, tai šitas štai yra žemėlapis. Čia visi pavadinimai yra parašyti originaliom kalbom, tai štai šita raudona linija yra apibrėžta teritorija, kuri buvo patekusi į Jogailaičių dinastijos rankas. Tai nebuvo kokia nors dinastija, tokia, žinot, vietinė kažkokia, niekam nežinoma priešininkė. Lietuvos ir Lenkijos valdovų buvo Žygimantas, bet taip pat ir Vengrijos karalium buvo vienas jo brolis ir taip pat Čekijos karalium. Čia yra Kazimiero politika užvaldyti tas valstybės, pasakyti savo žmonės, iš esmės pasisekusi. Tik tai tiek, kad 1625 metais, tai yra jau 9 metai po mūsų tariamų įvykių, iš tikrųjų Vengrija buvo sutriuškinta Turkijos. Tai va ta Vengrija, jinai tapo tokia negyva valstybė. O Čekijos sostė jam įsilieti buvo daug sunkiau, kadangi teko kovoti su tokia šalimi, kuri vadinasi Šventoji Romos imperija. Ir kova vyko ne dėl Oršos ar ten Smolensko ar kažkokių žemė ėjo kalba, o kas svarbiausias krikščionių pasaulyje. Taigi žaidimas buvo rimtas ir žaidėjai šitam mūsų žaidime taip pat yra rimti. Kadangi vokiečių imperatoriai stengdamiesi visų pirma atgauti Čekijos karalystę, kuri buvo kurį laiką pačios Romos imperijos centras, jie atrado, kad jeigu čia tie Jogailaičiai tokie pavojingi, tai reikia užmegzti ryšį štai su Rusija. Gal pavyktų rasti kokį bendrą reikalą. Maskvėnai pažadėjo liktai krikštytis, taip ne iki galo, bet bendrais bruožais. Ir tada, reiškia, popiežius remia tą politiką. Ir štai šitas visas reikalas prieš Oršos mūšį buvo pasiekę savo apogėjų. Iš esmės ėjo kalba apie sąjungą tarp Rusijos ir Vokietijos. Klausykit, amžini dalykai. Jie visada buvo mirtini ir netgi va šitam laikotarpį lygiai taip pat. Tokiu būdu čia buvo pasiūsti specialūs pasiuntiniai, kurie buvo nuvykę į Maskvą, kalbėjo apie įmanomus bendradarbiavimus, paramą, materialinę, gal karo specialistų, reiškia, ir tas mūsų visą laiką buvęs vyravimas, kad mes ir iš vakarų gaudome inovacijas pirminę, jeigu mes vienai, jau buvo pasukęs labai pavojinga linkme. Nes jeigu mes dingstam kaip kamštis tarp Maskvos ir vakarų, tai tada Maskva, apsiginklavus vakarietiškais ginklais ir metodais, mūsų nunešo iš karto. Tai čia vat buvo tas esminis momentas, kuris po šiai dienai yra svarbus. Vat dujų kainas, pažiūrėkit mūsų ir Vokietijos. Kroja taip pat vis dėlėti. Taigi, pavojus buvo rimtas, taigi karas vyko iš tikrųjų ne tik tai dėl teritorijų, bet ir to, kad reiktų kažkokiu būdu įrodyti, kad tie maskvėnai yra schizmatikai, blogiečiai, atsilikę ir visokie kitokie, o mes esame krikščionybės ir katalikybės gynėjai. Taigi karas turėjo ir propagandinį dimensiją. Dėl to, kaip matysite, kartais skaičiai yra nepatikimi, kadangi karas turėjo propagandinį dimensiją. Ką galima pasakyti apie Maskvą? Maskvos valstybė nebuvo tokia labai tvirta. Jos valdžia, sakykime, didžiojo kunigaikščio valdžia buvo dar formavimo sustatėjai. Tačiau jau taip jiems pasisekė, kad tiek Ivanas III, tiek Vasilijus III buvo pakankamai stiprus valdovas. Kada yra valdų tokios valstybės, sakykime, formavimo sustatėjai, asmenybės yra labai svarbios. Ir štai šitie žmonės visų pirma skyrė didžiulį dėmesį valstybės centralizavimui. Visų įmanomų kliūčių, kurios trukdė tam centralizavimui, palaipsniam šalinimui, tačiau tas procesas dar nebuvo tiek toli pažengęs, kad būtų tik į vieną pusę. Ta prasme, buvo visą laiką įmanoma sukelti bojarinių maištą prieš didį kunigaikštį, paremti kokį nors kitą jo brolį ir taip toliau. Tai čia šita ardomoji politika Maskvoje buvo ypatingai pavojinga ir jie šitą dalyką puikiai žinojo. Ir netgi galima pasakyti, kad būtent tai, kad Lietuva galėjo sukelti maištą Maskvoje, ir skatino jos kariauti su Lietuvai visų įmanomų priemonių. Jeigu, sakykime, ten, nu čia dabar aš jau leidžiu savo išeiti į laisvę erdvę, koks nors Hitleris yra laikinas reiškinys, Napoleonas laikinas, tai Lietuva gali tai rimtai. Nes jinai kalba panašia kalba, naudoja panašius papročius, turi pavyzdžius kaip Konstantinas Ostrogiškis, ir tokiu būdu Maskva iš tikrųjų jaučia didžiulį vakarų pavojų.
Jiems tai buvo priešas numeris vienas, Lietuva. Buvo ir konkuruojančių firmų. Su totoriais, nes totoriai tuo metu dar Maskva nevaldė Sibiro. Čia dar tas laikas, kada prie Volgos gyveno dar Kazanės totoriai ir visi kiti, reiškiasi. Tai šitos visos pajėgos, reiškiasi, jos galėjo Maskvą pulti iš kitos pusės, tačiau Lietuva tuo metu dominavo, akivaizdžiai. Taigi karas čia vyko iš abiejų pusių pakankamai motivuotas ir, tiesą sakant, žudbutinis, kažkas vienas iš jų turėjo laimėti. Na ir aš jau, kad bet kokios, jeigu taip galima pasakyti, demokratijos apraiškos Maskvos valdomose teritorijose buvo jiems baisiai pavojingas. Ypatingai jiems pavojingas buvo Novgorodo pripratimas kviesti Lietuvos kunigaikščius pas save valdyti, jų tenai flirtavimas su Livonijos vokiečiais ir panašus dalykai. Todėl, na, tiesą sakant, jau Maskva labai aiškiai rodė bet kokias pastangos išlaikyti demokratinę Rusiją buvo priešų. Nes kitaip jie negalėjo išgyventi. Tiesiog šitas jų kailį lindus irgi neturėjo labai kitos išeities. Taigi šitas, kaip matot, žaidimas tiek diplomatinis, tiek ir karinis, jisai buvo pakankamai sudėtingas, bet čia yra keletas taškų, kurie turi labai svarbę reikšmę. Visų pirma, pati Maskva. Pati Maskva nebuvo daug tam tokia didelė ir graži. Čia ne Napoleono laikai. Maskvos Kremlius buvo pakankamai mažo dydžio, dominavo mediniai pastatai, bet tas miestas jisai iš tikrųjų buvo svarbus keliais požiūriais, visų pirma todėl, kad ten sėdėjo stačiatikių bažnyčios galva. Ir šitą kortą, ideologinę kortą, stačiatikybės kortą, Maskva plačiai išnaudojo. Taigi karas jos turėjo tam tikrą šventą atspalvį, kad kovoti už tikratikių, reiškiasi, arba stačiai tikinčių, taip. Pravo vienoje, teisingai tikintis pasaulio užvaldymą ir tai buvo ideologinis pagrindas. Labai pavojingas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybei, todėl kad jos rytiniam krašte tie stačiatikiai gyveno. Ir Maskva visą laiką pateikdavo savo puolimą prieš Lietuvą kaip tam tikrą šventą reiką. Tas dar dalykas bus vėliau išplėtotas, bet jau tuo metu galima jo apraiškų rasti. Taigi, teisingas valdovas Maskvoj, o Vilniuje yra katalikas, ten Lenkas, Lotynas ir visa kita, kas stačiatikiai sujungė su katalikyme. Tai buvo pakankamai pavojinga propagandinė dalis. Ir aišku, su to reikėjo skaitytis. Lietuviams kaip ir visą laiką tradiciškai norėjosi tą Maskvą žygiuoti ir ten kažką padaryti, bet į Maskvą nužygiuoti buvo sunku. Todėl, kad šitoj teritorijoje, tarp, sakykime, Smolensko ir Maskvos, va šitoj visoje teritorijoje, buvo santykinai mažas gyventojų tankumas ir dideli miškai. Tie patys miškai gynė Lietuvą nuo Maskvos. Tie patys miškai panaudoti ir Napoleono laikais, Karolio XII laikais. Iškai čia buvo toks mažai gyvenamas plotas, kuriame stovėjo keletas svarbių tvirtovų. Tos tvirtovės stovėjo prieš tai šių pagrindinių upių. Tai yra prie Dauguvos, arba kaip ją vadina vakarų Dvina rusai. Taip, jos aukštupy čia stovėjo, čia Vitebskas, Lietuvos miestai, bet paskui taip pat ir toliau išeinantis. Taip pat miestai, kurie stovėjo prie Dniepro. Dniepras, kaip žino, upė, kuri yra na, senovės baltų gyvenamos teritorijos, kaip ir pagrindinė vieta. Bet ten stovi keletas kupilių, bet ypatingai svarbus yra Smolenskas, kuris yra dviejų šitų sistemų tarpė. Smolenskas stovi prie Dniepro, bet yra netoli nuo Dauguvos, nuo Gaudvinos, kaip ten vadinasi. Ir tokiu būdu per tą vietą žygiuojant nereikia kirstų. Kaip vadinamiai Smolensko vardą. Jie turi strateginę reikšmę ir pažiūrėkit, kas be kariautų su Maskva prie Smolensko bus mūšis. Be išinčių. Nes tai yra tiesiog tokia vieta, kuri yra patogi. Na ir šito vietoj stovėjo lietuvių pilis Smolenskas. Lietuvos jinai tapo nuo 1408 metų, Vytauto Didžiojo laikais jinai buvo priimta. Ir kartu Smolensko žemė. Kadangi jie gyveno tokioj keistoj vietoj, tai žmonės buvo pakankamai kovingi. Tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Smolenskas yra iš tikrųjų pagrindinė pilis ir jeigu Maskva valdo Smolenską, čia dundurio žodžiai ne man, tai jie tada puola vos ne Vilnių, nes didelių pilių ir jokių gamtinių didelių kliučių čia nėra, yra kelios mažesnės, tokios kaip Berezinos, ten dvi ir kitos. Jeigu lietuviai valdo Smolenską, tada gali žygiuoti Maskvą. Tai yra toks tarpinis labai svarbus punktas. Na, lietuviai tą Smolenską šiek tiek prižiūrėjo, negali sakyti, kad nesirūpino visiškai. Tačiau ir tai davė rezultatus,
Pirmaisiais karo metais maskvėnai du kartus bandė Smolenską paimti. Kai kurios apkartys tęsėsi pusę metų. Nepaimė. Ir stipri pilis. Na ir trečias kartas 1514 metais. Čia aš dabar parodysiu, kaip Smolenskas atrodo, bet dėja jisai atrodė ne taip. Šita pilis buvo perstatyta 16-17 amžiaus sandoriu ir mes turim tą vaizdelį. Kaip jinai atrodė prieš tai, sunku pasakyti, nes ta statyba jinai dalinai ėjo per senosius tvirtinimus, dalinai naujo vietą. Ir aš šiandien kiek tai ieškočiau tos rekonstrukcijos, neaišku. Gali būti, kad mano žodžiu ir buvo tik tai, kad tie bokštai gal buvo ne tiek arba jie ne tokie geri, bet tu bendras vaizdas yra maždaug. Taigi, Smolenską paimti buvo pakankamai sunku ir maskvėnai šitam trečiajam puolimui pasimokė iš ankstesnių kartų, surinko nuo 140-300 pabūtų. Nu, čia priklauso, kuriam šaltinikas parašė. Bet kokia atveju, milžiniškas kiekis tiem laikam. Ir tiek tos patrankos, o greičiausiai dar tai, kad pats Mykolas Glinskis įkalbinėjo smolenškiečius pasiduoti. Ir ten, aišku, kunigaikštis, kuris vadovo tas vaivas, nu, kuris ten saugojo vėlasis vadovas, jisai net nesutiko kapituliuoti, bet ten su kita partija atsirado, kurį prišnekino ir Smolenskas kapituliavo 1514 metais. Tokiu būdu maskvėnam pasisekė pasiekti esminę pergalę štai šitame kare, kuris jau vyko keletą metų. O Lietuvos kariuomenė tuo metu rinkosi. Va čia tas nelaimingas rinkimasis, kuris trunka, turėjo birželį susirinkti, būtų birželį susirinkę, būtų Smolensko apginti. Bet nesusirinko. Ir dar rugpjūčio pradžioje vos keli tūkstančiai buvo atvykę, reiškia, nu ir galų gale ten tik tai į rugpjūčio antrą pusę, galų gale atvyko iš Lenkijos, ten samdyti tie kariai, apie kariuomenės aš jums truputėlį pasakoju. Borisovė ten jos apžiūrėjo visus, nu ir galima sakyti, kad lietuviai įsijungė į karą tradiciškai rugsėjo pradžio. Tai va šitas lietumas, bet būkime teisūs ir mes, kaip sakant, prieš save teisūs, o mes rūpinamės taikos metu kariuomenė. Kiek lietuvas skyrė? 0,77% kaip privalo du skirti, kaip minimum. Tai ar ne tas pats? Tai gal tada nereikia kaltinti visų priešų, būti klausykite. Tai čia pasirodo sena lietuviška tradicija. O su tokiam tradicijom reikia pakarėti. Taigi, grįžkime prie karo veiksmų teatro. Čia truputėlį tas kitas pilis tiesiog paminėsiu, kad būtų maždaug matytusi, kur ten kas yra iš tikrųjų. Tai čia mes turime Dnieprą. Tai čia yra Smolensko pilis, Orša, Stislavlio pilis, kurie jau prie Sožos yra, kur yra Dniepro intakas. Čia štai mūsų Dauguva teka, ir Dargubužas, Vėla, Toropėcas, čia va sena Maskvos tvirtovė Velykija Lūkė, taip vadinasi, kurie dar paskui Steponas Batoras senims. Na, o Maskvos pusėj jau pagrindinės tai yra Vezma, Kaluga, Mažaislas ir Maskva. Jeigu kas antrą pasaulį karą tyrinėja, tai tie patys pavadinimai jums išlys lėtų. Lygiai taip pat, kažkas, nieks nesikyčia. Tai štai šitas Sofos aukštupio vatos kunigaikštystės, jos iš esmės yra va ta vieta, kurio jau buvo dideliai Maskvos įtakoje. Na, ir paskui jau čia prie Dėsnos, va čia šitie miestai mažiau dalyvavo, jie jau tampa tarsi nuo šaly, nuo visų šitų įvykių. Taigi, paėmus Smolenską, maskvėnus apėmė didelis džiaugsmas. Maskvėnų caras, nu, didysis kunigaikštis, buvo labai laimingas, bet atėjo žinios, kad Lietuvos kariuomenė vis tik atžygiuoja, kariuomenės nepaleido. Susirinko. Ir liepė pastatyti pradžiai labiau į vakarus, reiškia, čia link Borisovo tam dalką pastatyti, reiškia, tokią sargybą. Na, paskui jau ją atitraukė iki pačio Dniepro pastatytą ir išsiųsta buvo daug mažų padalinių, kurie turėjo nustatyti, kur ten ta Lietuvos kariuomenė yra, o to pačiu, kiek įmanoma, daugiau žymų. Buvo ir karštų galvų, kurios sakė, kad dabar žygiuojam, Vilnių paimsim. Buvo tokių karštų galvų, bet tiesą sakant, tokiam žygiui nebuvo galima taip iš eigos žygiuoti, nors propagandiniu prasme tas buvo skleidžiama. Galima tai būti. Taigi, Lietuvos kariuomenė susirinkusi štai čia, prie Borisovo, štai iš Borisovo, jie keliuose nedideliuose susidūrimuose prie kelių, kurie iškart sugebėjo tą priešakinę sargybą maskvėnų nesunkiai nustumti. Ir tada maskvėnai liepė rinktis visiems tiem pasiustiem mažiem padaliniam į vieną vietą ruoštis tokiam generaliniam mūšiui.
Ir tiesą sakant, jie taip ir padarė ir sugebėjo tą kariuomenę kasdien augti. Jos skaičius buvo dalinai žinomas, kadangi Mykolas Glinskis, kuriam buvo Maskvos didysis kunigaikštis pažadėjęs tą Smolenską valdyti, negavo tos Smolensko. O kadangi jis negavo tos Smolensko, tai nežinau, lietuviai tai, apie tai garsiai nešneka, bet maskvėnai garsiai reikia, kad pranešė viską Lietuvos valdovui ir kad tarp jų prasidėjo susirašinėjimas. Na, aš nesu ekspertas visai to mūšio, negaliu pasakyti, kur teisybė, bet matyti teisybės būtų tik tai tiek, kad kada Glinskis pranešė, tai dar maskvėnų kariuomenė visa susirinkus nebuvo. Reiškia, ta galutinė informacija, kiek ten tų maskvėnų yra, greičiausiai jie to nežinotų. Na ir toliau, reiškia, žygiuojant kariuomeniai, jos viena su kita susidūrė jau prie Oršos, šiek tiek iš šiaurės rytus nuo Oršos. Štai maždaug šitoje vietoje, čia maskvėnai įsirengė savo stovyklą, kadangi toliau, reiškia, vis tiek žygiuojant link Maskvos, link Smolensko šią atveju, vis tiek reikėjo per tą vietą eiti. Na ir užklupės įsirengė. Įsitvirti. Taktiškai ten parodysiu, kurioje vietoje pradėti važiuoti. Bet tas strateginis žemėlapis maždaug atrodo. Lietuvos kariuomenės dydis yra užrašytas ir sviruoja nuo 18 tūkstančių iki 35 tūkstančių. Kodėl toks didelis skirtumas? Šaltiniai skirtingai. Vienur rašo, kad 18,5 tūkstančių žmonių, na ir yra kai kur jau reiškia vyresniuose šaltiniuose minima, kad lietuvių buvo 30 gal 35 tūkstančių. Tai šitoje vietoje aš negaliu dabar pasakyti, kaip iš tikrųjų buvo, nes ten nebuvau. Bet matyt, skaičius vis tik tai buvo nemažas tos kariuomenės. Dėl ko sunku apskaičiuoti tų laikų kariuomenių dydį? Todėl, kad neaišku, ką laikyti kariais. Kada pas mus kariuomenės valgo, tai tada pagal tai, kiek valgo, gali žinoti, kiek burnų buvo. Ten maitinimo centralizuotos sistemos nebuvo. Ir, pavyzdžiui, yra žinomas tenai pašauktinių bajorų skaičius. Bet kiek tie bajorai su savim vedėsi tarnų, nieks nežino. Ar tie tarnai stovėjo ir žiūrėjo? Ne, jie kovojo irgi, reiškia. Tai jos kaip reiktų skaičiuoti, kiek jų buvo neaišku. Taigi, tas neaiškumas yra, bet maždaug tiek. Dabar Maskvos kariuomenės, pagal tas reliacijas, kiek lietuviai parašė, grįžę arba tuoj po mūšio, tai jie mini skaičių 80 tūkstančių. Kito jokio skaičiaus neegzistuoja. Va šitie skaičiai nurodyti jie yra tais, kuriais iki 20 amžiaus visi šventai tikėjo. Dabargi Maskvos istorikai, pavyzdžiui, Maskvos, randa, kad neteisingas tas skaičius. Patikslinimas. Tai paskutinis patikslinimas yra 12 tūkstančių. Kadangi skirtumai yra kolosalūs, tai yra klausimas, kaip yra iš tikrųjų. Ir kadangi šiemet yra 500 metų, tai šitas klausimas yra vos nepagrindinis, bet jau keletą metų iki šiol tas 12 tūkstančių Baltarusijoje ir Rusijoje yra keliamas. Na ir jam pritarė kai kurie specialistai, kadangi skaičiavimo metodas, aš dabar truputėlį tą istorikų dirbtuvės pristatysiu, jisai remiasi to, o kiek kuri kunigaikštystė, o jos ten aiškiai surašytos ir visokios vočinos, visokios žemės, kiek galėjo išstatyti tų kariai. Tai yra tokie teoriški paskaičiavimai, nu ir maždaug tiek. Ir skaito, kad daugiau 12 tūkstančių Maskvos didžioji kunigaikštystė pastatyti negali. Tai vat mes turim tokius skaičius. O kokius 10 kartų daug pastatė? Nu tiesa, jie ir lietuvių pajėgą skaičiuodami daro prielaidą, kad jų nedaugiau kaip 16 tūkstančių. Nu galim. Bet aš šitoje vietoje sakyčiau taip, kad nepaisant tų paskaičiavimų, kurie yra pakankamai teoriškai ir iš tikrųjų pagrįsti tam tikrais dalykais, mes turėtume žiūrėti mūšio logiką, kuri dažniausiai parodo, kuri valstybė turi daugiau pajėgų, nes pagal jų elgesį matosi kaip elgesį. Tai jau aš pabandysiu šitą reikalą pristatyti. Turim vieną pakankamai neblogą šaltinį, tai yra Oršos mūšio paveikslą, kuriame pavaizduoti visi mūšio etapai. Nupieštas paveikslas yra maždaug 10-15 metų po mūšio. Tokiu laiku. Tai pakankamai arti. Ar ten paklausti dalyviai, nu aišku, kad paklausti. Ar žmogus dalyvavo, greičiausiai nedalyvavo. Bet nieko tikslaus mes apie šitą paveikslą negalim pasakyti. Tai tau vienas meistras šiandien piešęs. Bet jis leis suprasti maždaug mūšio logiką, nes mūšis, pati mūšio eiga yra aprašyta keliose versijose ir jinai iš esmės pagrindiniai faktai sutampa, kai kurie nevisiškai. Aišku tiek,
Kas yra aprašęs? Yra Rusijos kunigaikštysčių metrašiai, kurie aprašo dažniausiai labai trumpai, kas ten įvyko. Nu ten, pavyzdžiui, labai daug dėmesio skiriasi, kaip gerai mušėsi ten tos žemės moters. O ten, nu finalė, kad pralaimėjo, tai ten akivaizdai. Toliau yra vienas toksai šaltinis, yra Lietuvos šaltiniai, kurie aprašo šitą mūšį. Tai yra, reiškiasi, ko gero plačiausias aprašymas yra Motiejaus Strijkovskio kronikoje, tai yra parašyta jau apie 50 metų po mūšio, bet tas autorius aiškiai buvo nuvykęs į tą mūšio vietą. Jis aprašo detalės, rašo, kad jis buvo ten nuvykęs, aiškiai jisai bandė surinkti irgi tą informaciją, bet tai yra jau vėlyvės, čia kaip Dlugošas apie Žalgirį rašo, maždaug tokio lygio informacijos. Ir yra Herberšteino aprašymas, labai platus, kuris atseit buvo tą mūšyje, kaip Romos imperijos pasiuntinys, kaip tas vokiečių atstovas. Tai jo aprašymo ir daug tokių detalių yra. Tai iš viso šito yra sudėliojamas bendras mūšio vaizdas. Taigi, bet trumpai dabar pristatykime tas kariuomenės, kurios dalyvavo. Maskvos didžiosios kunigaikštystės kariuomenė sudarė praktiškai vien raitelių. Kodėl? Todėl, kad pėstininkai buvo likę prie Smolensko. Kažkiek tai jų tenai galėjo būti ir yra minima. Ten jie buvo sukūrę tokius naujus dalinius, kurios vadinasi piščelininkai. Piščelininkai yra arkebuzieriai lietuviškai. Taip, tai tokių jie turėjo, bet jų ten nebuvo labai daug. Taip pat Maskvos kariuomenė sudarė didžiąją dalimi, vadinami, dėti bajarskį. Tai yra tokia, na, patitiktų mūsų bajorų pašauktinė kariuomenė. Tai ši čia buvo didžioji dalis visos su kariuomenės, iš atskirų žemių suformuota. Ir visos tie daliniai, šiek tiek totorių kairiajams par nebuvo, yra žinomas ir jų vado vardas reiškia, bet nedaug ten buvo totorių. Jie sudarė tokią didelę masę šitos kariuomenės, kuri išsirikiavo tradiciniu būdu. Tradiciniu būdu tai keli šimtus metų Kijevo Rusios buvusios kunigaikštystės rikiuodavosi 5 pulkus. Priešakinis pulkas, dešiniosios rankos pulkas, kairiosios rankos pulkas, pagrindinis arba caro pulkas dar vadindavo jau vėlesniais laikais ir užnugario arba pasalos. 5 pulkai. Tai jie ir išsirikiavo tokiu būdu. Bet kadangi, reiškiasi, šita vieta, kur vyksta šitas mūšis, yra pakankamai apribota upės ir čia esančių tokių, kaip čia pasakyti, tarpeklių, tai jie išsirikiavo, reiškiasi, čia nu maksimum 5 km čia šitoje vietoje būtų, daugiau netilktų niekaip. Tai jie išsirikiavo labai tokiom giliom rikiuotėm. Giliom rikiuotėm. Iš esmės, netgi ir kairysis, ir dešinysis tie pulkai išsirikiavo trim linijom. Taip, nu, kad nesusimaišytų, kad viens kitam netrūkų. Tuo metu Lietuvos kariuomenė sudarė įvairūs daliniai. Nemažą dalį sudarė Lietuvos pašauktiniai bajorija, kurios buvo apie 8 tūkstančius vadovavimus Jurgio Radvilos. Ir ten buvo tie bajorai, kurie, na, likus tą seną formuoti riteriais. Mūsų išės, nedužu. Toliau buvo Lenkų dalinių, kurie buvo atsiųsti už Lenkų pinigus. Buvo ten sudarė savanorių 10 vėliavų ir taip pat didžiojo kunigaišio, šiuo atveju Lenkijos karaliaus, taip pat dvaro pajamos. Taip, jos sudarė centrą ir tame tarpe buvo sunkiai šarvuoti rytį. Jie sudarė kariuomenės centrą. Kairiajam ir dešiniajam sparne stovėjo lietuviai, o centre stovėjo štai šitie sunkiai kaustyti riteriai. Ir be jų buvo samdiniai. Samdiniai buvo tradiciškai samdomi Vengrijoje ir buvusios kryžiuočio ordino teritorijose. Tai yra ir Livonija, ir Prūsija, nes iš ten tradiciškai buvo samdinių. Buvo ir raitelių, ir pėstininkų, ir artileristų. Trys kategorijos. Kaip rodo nauja, seniau buvo galvojama, kad jie tik tai rikiuojami dešiniajame sparne, iš tikrųjų buvo ir kairiajame, ir dešiniajame sparne, ir turtų. Kas tai kadarės? Jie yra naujoji. Arkebuza yra baisiai niekam tikęs ginklas, kuris atrodo tokiu būdu, kad tai yra šnipšintis knatas, su kurio ranka reikia pridegti patį šaudą. Tai jisai per drėgnam orui esant nešaudo, taikytas sunku, pilvą įrengtas tas daiktas, reiškiasi, na, bet jeigu šauna vienu metu daug ir iš mažo atstumo, galima daug nušauti. Taiklumas yra minimalus, bet už tą didelis garsas, trenksmas. Lygiai taip ir patrankas. Visiškai nesenai 1492 metais, tai yra 20 metai atgal, pirmą kartą
šitos patrankos buvo panaudotos su naujais tokiais lafetais, panašiais į tos, kurios mes turim, čia jūs matote patys į priešą. Čia vežame. Va, su tokiu lafetu, su tokiu priešai esančiais ratukais. Jis yra pakankamai lengvai transportuojama ir su jie jau galima šiek tiek taikyti tiek kairiai į dešinę, tiek į viršų ir apačią. Jau panašių patrankų iš tikrųjų, nes prieš tai kaladėse bombardos būdavo. Dabar jau čia tokios jau įdomesnės. Tai jos visai nesenai atsirado ir čia yra pirmas akis, kada lauko mums čia panaudota, kiek mes žinom, gal dar panaus kažkas išlyks. Šitos patrankos turi, jos jau yra lietos iš bronzos, reiškia dėl tos priežasties lengvesnės negu kokios neišpyžinės kursenės nes buvo, jas jau galima, bet jos jau kur mūšio pradžioje pastatytos, ten ir stovės, niekas ten nestumdys mūšio. Jų privalumas yra baisus garsas ir pramušamoji jėga, ir pilis gali sugriauti, žmonės gali nešti, tačiau ilgas užtaisimo laikas. Vienas į pykštelės, turi skirt laiko užtais. Tuo metu, kada pykštelė ir tie arkebuzininkai, ir tie artileristai, jie yra bejėgiai. Jie patys negali gintis, todėl yra reikalingi specialūs dar kiti pėstininkai. Tie pėstininkai, kaip matosi štai šitos formuotės, kurie yra pavaizduoti, čia va matosi tos patrankos pasakytos dešiniajame sparne ir šalia jų stovi ten tie pėstininkai. Čia gal labai smulkiai pavaizduota, bet kas labai domitės, internete galima išsididinti šitos dalykus ir matyti kiekvieną dalį. Tai jie buvo trijų rūšių tie pėstininkai. Vieni šaudė iš arkebuzų, antri turėjo ietis, su kuriomis gynėsi nuo kavalerijos atakos ir treti, kurie dar laikė skydus. Skydininkai. Tai dar, kurie saugojo tuos užtaisimo metu, kad jos kas iš kokius strėlių ten ar šautumų arkebuzų nenušaudė. Tai šitą formuotę tik tada yra efektyviai, jeigu jinai šauna idealiom sąlygom. Suprantat, reiškia, geras ginklas, bet jis turi būti panaudotas tinkamu laiku ir tinkamai. Tai va čia ir iškyla karo vado reikšmė, kaip tinkamai panaudoti visų kariuomenės rūšių svarbiausias savybės, kad jie maksimum padarytų ir jų minusus, kuriuos jie turi, kaip įmanoma padaryti nesvarbiais. Čia buvo pagrindinis uždavinys. Tuo metu, kada jie, reiškia, atžygiavo Lietuvos kariuomenė prie Dniepro, Dniepro aukštupys, čia jau ne tas didysis Dniepras, o tas mažasis Dniepras, dalis Lietuvos kariuomenės nakčia persikėlė matyti Soršą per Brastą, perėjo per Dnieprą ir pridengė kariuomenės kėlimasi, atkreipdami maskvėnų dėmesį, taip vadinamams, nu, tas, kaip čia pasakyti, nu, toks dvikovo organizavimas. Prijoja prie maskvėnų, tenai kviečia į dvikovas, laksto, atkreipia į savo dėmesį ir iš tikrųjų pridengė kariuomenės persikėlimą, kuri per tris tiltus per Dnieprą sugebėjo persikėlusti priešo akivaizdį. Aišku, maskvėnai šitą pastebėjo ir tada pas Ivaną Čeliadiną toje atėjo žvalgai, sako, dabar kai pusė jų persikels, reikia juos mušti. Tada garantuoti. Ne, sako, negerai. Tada pusė pabėgs ir paskui vėl kariks. Palaukim, kol visi bėgs. Ir tada juos kaip avinus į Maskvą parvežė. Čeliadino atsakymas paskui pašteina užrašytis. Kuris paaiškina, kaip ta Lietuvos kariuomenė prieš akivaizdai galėjo persikelti per Dnieprą. Nes mūšis vyko štai panašiai šitoje vietoje, ir nors yra visokių idėjų, kad gal taip ta kariuomenė stovėjo, gali būti, čia taip iki galo negali pasakyti, kur kas tiksliai stovėjo, nes čia užnugarį kropilną teko. Ir ta kropilna bus ta užnugarį, ta kropilna. Ir tokiu būdu Lietuvos kariuomenė persikelė išsirikiavo štai šitam upės lanke. Gali būti, kad užnugaris buvo šiek tiek šonas, nes minima, kad dešinysis sparnas rėmėsi į kažkokį tarpeklį tokį. Čia iki galo negalim pasakyti, kur tiksliai stovėjo, yra kelios versijos, bet šiuo atveju gal tai nėra labai svarbu. Akivaizdu tai, kad Lietuvos kariuomenės persikėlimas buvo baisiai rizikingas dalykas. Ir jeigu maskvėnai būtų užpuolę pusę mūsų kariuomenės persikėlimas, galėjo labai būti nebaigti. Čia buvo rizika. Bet po to, kai persikėlė, Dniepras tapo motivavimo priemonė. Nėra kur bėgti. Ne pirmą kartą karo meno istorijoje šitas metodas yra naudojamas, nes kariuomenės bėgimas yra viena iš priežasčių, kodėl jie nesikauna kaip liūtai. Akivaizdžiai maskvėnų buvo daugiau, nes jeigu būtų jų mažiau, jie nebūtų leidę keltis, jų pasitikėjimas savimi rodo, kad jų turėjo būti daugiau ir tai, kad jie išsirikiavo labai giliom rikiuotėm, tai jų buvo daug daugiau, negu mūšio laukas leido tą padaryti. Tai čia yra labai svarbus dalykai, jų buvo daug,
bet jų negalėjo išsiskleisti. Daugiau negu kad galėjo. Kaip sako, dešinysis, kairysis sparnai buvo truputėlį atgal, o tas priešakinis pulkas buvo šiek tiek išsikišęs į priekį. Panašiai kaip čia ir pavaizduoti. Čia per vidurį dar reikėtų didelį pulką pavaizduoti. Dar vienas svarbus dalykas, kad Maskvos kariuomenės vadai, o jie buvo du, jie baisiai nesutarė tarpus. Čia yra Maskvos tokia silpna vieta. Valdovas dažniausiai paskiria vieną, bet šalia laiko kitą. Kad jeigu tas bus nepaklusnus, būtų galima pakeisti. Ir šitą taktiką jinai davė tą neigiamą pasekmę, kad Ivanas Šeliatinas pykosi su dešinio arba dešiniosios rankos pulko vadu, reiškiasi, ir nesutarė. Ir tas dešiniosios rankos pulko vadas, reiškiasi, nusprendžia pirmas pulti, kad pergalės atveju būtų geresnis. Ir jis užpuola. Jisai užpuola štai šitą Lietuvos kavalerę, kuri yra kairiajame sparne, ir kaip minima, kai kuriuose šaltiniuose taip pat ten esančius pėstininkus yra artilerija. Ir Ivanas Šeliaginas jam nepadeda tyčia. Tyčia nepadeda. Nu ir pasikarto. Ir kadangi jisai puola, tuo tarpu sąlyga tarp Lietuvos kariuomenės kairiojo sparno ir centre esančių lenkų buvo pavyzdinis. Ir kaip rašo šaltiniai, pats Edmonas Didysis, Lietuvos didysis Edmonas Konstantinas Ostrogiškis, pats asmeniškai centrą nuveda į kontrataką. Ir štai šito dešiniojo sparno Maskvos judėjimas yra ne tik sustabdomas, bet perėmė į kontrataką ir iki antros linijos juos ten sumala kaip reikia. Jie patyrė ten nemažus nuostolius, bet nemirtinus nuostolius. Tiesiog juos atstumė. Taigi Lietuvos kariuomenė panaudoja 2/3 savo pajėgumo, kaudamasi su viena dalimi šitų. Ir aišku, sugeba nustumti. Tada į priekį pajuda Ivanas Šeliaginas su priešakiniu pulku. Kada pajuda Ivanas Šeliaginas su savo priešakiniu pulku, tada jau dešinysis sparnas jam nepadeda. Ir pasikarkytis. Čia buvo labai svarbus dalykas ir apie tai rašo metų šeimas loksas. Jie nesutarė tyčia nepadėlė. Dabar šitas puolimas, kaip atrodo, įsivėlė į tokią pozicinę kovą, čia dabar skiriasi dvi versijos. Viena, kad tas puolimas nuėjo į kairį sparną, o kitų rašoma, kad kairysis sparnas Maskvos, kada šitie įsivėlė į tiesioginę kovą, bet neįgavo kažkokio lūžio momento, pabando apeiti lietuvių pozicijas iš dešiniojo sparno. Čia lietuviai jiems pasipriešina, bet neilgai rima traumas. Pakvimpa Maskvos pergalę kairiajame sparne. Tačiau, kada jie toliau žygiuoja, reiškiasi, prieš tos dešinio sparno Lietuvos padalinius, prasisklaido ta kavalerė ir priekį pasirodo tos patrankos su tais pėstininkais ir tada iš pavyzdinio atstumo duoda sąlygą. Čia maskvienus ištinka panika. Jie mažiausiai tikėjosi šito dalyko. Čia psichologinis poveikis, matyti nuostolių, bet esminis dalykas yra psichologinis. Kažkas jų šovė ir jų ten buvo daug. Ir tuo metu, kada jie sustoja, tada vėlgi 2/3 Lietuvos lenkos šiaip ir kariuomenės perėmė kontrataką ir išskyrus tos, kurie čia kovoja su priešakiniu pulku ir visiškai sutriuškina šitą sparną. Sutriuškina tie, kad jie iš vis išnyksta kaip tokie. Kairysis ten skaičiuojamas kreinai daugiausiai nuostolių turėjo. Šitam kairiajam sparne, kadangi tos patrankų šovė ir paskui persekėjimas. Ir tada, iš esmės, kada nelieka šito kairiojo sparno, tada lieka centras. Ir kada lieka centras, tada jungtinė kariuomenė juos pradeda ir juos apima panika, Maskvėnė pradeda bėgti. Ir va tuo metu, kada jie pradeda bėgti, vyksta jų žudimas. Jis yra tarp kitko detaliai aprašytas. Kadangi bėganti kariuomenė yra nepajėgi apsiginti ir tada lengvoji kavalerė, o Lietuvos kariuomenė sudarė lengvoji kavalerė, čia yra jos laikas. Tada tiesiog yra kapojami žmonės, nugarai ir visai kaip. Dar blogiau, jiem pasitraukiant šitą kryptimį yra ta kropina. Ir ta kropina šarvuotiam žmonėm yra virtina. Jis yra nedidelė, bet gyvi upė. Ir jie tiesiog tenai, kaip prašo šaltiniai, jinai užsipildė lavonais. Ir matyti ir to veiksmėlį, ir šitam apie gyvius atveiksmė, nes čia yra pavaizduotas šitas šitimas va šitoje vietoje. Tada skendimas visas pavaizduotas. Ir štai šito metu žūsta didžioji dalis kariuomenės. Kiti ten pabėgti. Tokiu būdu yra pasiekima fantastiška pergalė. Kas turi įtakos šitai pergalei? Visų pirma, puikia sąveika tarp kariuomenės dalinių, tarp kairio, dešinio sparno ir centro.
Atminkite, dviejų valstybių kariuomenė. Samdiniai. Žmonės, kurie anksčiau nesusidūrė kažkokie pėstininkai su artilerija, su lengvaja Lietuvos kavalerija, tai naujovė visai. Bet jie pavyzdingai sužaidžia visi savo, kaip žinot, krepšinę, kaip komanda veikia kaip vienas. Tuo tarpu Maskvos kariuomenė, jinai kariaudavo dalimis. Pavyzdžiui, jinai išstato trečiąją dalį savo kariuomenės. Lietuviai pastato du trečdalius savo ir tokiu būdu lemiamai krypti turi persą. Ir tokiu būdu su mažesne kariuomenė pasiekia pergalę prieš didesnę. Ir jeigu kas tą mūšį gerai išstudijuoja, akivaizdu, kad Maskvėnų yra daugiau. Bet jie patys nepanaudoja savo skaičius, nes kariauja dalimis. Tai visus sumušti priešo dalimis. Dar vienas dalykas, ko gero, irgi nemažiau svarbus, tai kad nebuvo pačio valdovo tik vienoje, tik kitoje pusėje. Maskvos kariuomenė, nebuvimas valdovo labai nusilpina pačio kariuomenę. Kadangi tie vaivados yra keli, jie yra panašiam rangė, viens kitam nelabai ten paklūsta, bando savo įtaką sustiprinti. Tuo tarpu Lietuvos kariuomenės atveju, Konstantino Ostrogiškio autoritetas visiems buvo neabejotinas. Vadas akivaizdžiai vienas ir visiems paklūsta. Tai čia vat yra tas valdymo, arba, kaip sakant, kaip angliškai yra command and control, šita sistema, jinai veikia gerai, kadangi yra aiškus vadas su patyrimu, kuris puikiai žino priešo elgesį ir elgesį atitinkamai pagal situaciją. Nemažiau svarbu, kad Dniepras pas mus už nugaros būtų. Nu, jeigu biručiai subirėsim, niekur bėgti. Tada jau kaip ir lieka įdėti reikia. Na, ir be abejonės buvo karinė sėkmė, kurią taip pat visą laiką reikia neužmiršti. Nuostabu. Lietuvos valdovas Žygimantas Senasis, toj ten netoli buvo, Borisovė iš tikrųjų buvo tik ne taip toli, su 4000 toj parašė laiškus, kuriame nurodė štai kokius skaičius, kad paėmė į nelaisę pusę visų vaivadų, kas yra ko gero teisybė, kadangi išvardinti vardų ir pavadų, nu, visais titulais, apie 30 kitų mažesnių vadų ir maždaug žuvo apie 16 tūkstančių Maskvėnų, apie 30 tūkstančių pateko į nelaisę. Tokie skaičiai yra pateikti. Jie yra nepatikrinami. Jie yra tiesiog tose raštuose užrašyti. Aišku, tik tiek, kad Maskva niekada neužsiėmė jų išlaisvinimu ir visi tie Maskvėnai sėdėjo pilyse Lietuvos iki amžiaus vidurio. Iki 50 kai kurie pirmų, penktų metų sėdėjo. Jų tiesiog nieks neišpirkinėjo, tai jie ten ir supuvo tas. Čelėkinas ten poros metų mirė. Dar jau sėdėjo. Sėdėjo be laisvės labai ilgai. Kauno pilytė tai panašiausiai. Tuo tarpu, kur dingo tie kitis be laisvės, tai nieks nežino, bet paprotis buvo išdalinti tiems, kurie dalyvavo mūšę, vadams, juos kaip žmonės, kaip vergus, galima sakyti, kaip valstiečius, gal su ilgaini, bet tai juos išdalinti. Maskvėnai, aišku, menkina šito skaičių, sako, nu, kad čia nesąmonė, kaip gali būti. Nu, bet skaičiai yra tokie, kokie patikti. Kitų skaičių mes neturim ir visi kiti to skaičiavimo yra teoriniai, su kuriais galima būdų kitą dalyvės. Lietuvos kariuomenės nuostolių taip pat būta. Bet kadangi nei vienas flangas nei vieno etape nebėgo, tai jų didelių labai nebuvo nuostolių. Ta prasme, yra žuvusių žmonių, vardais pavardėm, kurie žuvo šitame mūšyje. Bet kariuomenė, kuri nebėga, patiria 7 kartus mažiau nuostolių, negu kariuomenė pribėga. Čia yra statistika tokia. Tai va čia ir yra esmė. Išstovėti, rikiuoti, atlikti savo funkcijas. Taigi, taktiškai tai buvo nereali pergalė. Bet kas buvo po to? Po to kariuomenė nužygiavo prie Smolensko. Smolenske išgirdus, kad vyko pergalė, taip pat atsirado grupė žmonių, kurie labai apsidžiaugė, slapta pasiuntė laišką, Žygimantui Senajam, kad tu ateik, mes jau čia tave įsileisim, bet juos išaiškino Maskvėnai ir žudė iš korėmisus. Tokiu būdu, kad atžygiavo Lietuvos kariuomenės tenai padaliniai, nes dalis kariuomenės iškart namo nuėjo, visus samdinius pasiuntė, nes jie kabėjai kaina, pinigų tai nebuvo. Tai vienu žodžiu, ten keli tūkstančiai nuėjo ir jie nieko jau tam Smolenskui nepadarė. Ir ten, aišku, užėmė keletą mažesnių pilių tenai, teritorijas tam tikras užvalėjo. Bet neatgavo to, ką turėjo 13 metais. Taigi strategiškai nerealizavo šito mūšio sėkmės dėl kariuomenės pobūdžio, todėl, kad negalėjo tai kariuomenė. Čia amžina Lietuvos bėda, bet jie kartojasi. Nu, daug dėlė mums tokias problemas, aišku, kai jūs molės, kad paimsim. Bet... Taigi, kas iš tikrųjų yra Oršos mūšis? Ar galima įlyginti su Žalgirio mūšiu? Aš sakyčiau ne. Todėl, kad Žalgirio mūšis pakirto jėgas kryžiuočio ordino ir ne tik tai gyvybinės jėgas, kad žmonių žuvo,
bet pakirto ordino ekonomiką, kadangi jie dėjo didžiulę kontribuciją, nuo kurios jis taip ir neatsigavo. Iš tikrųjų, ta kontribucija buvo baisus dalykas, kadangi šitos valstybės pagrindai stovėjo ant pinigų tuo metu. Ir miestai buvo nepatenkinti ordinu, per dideli mokesčiai, ordinas pralošė, garus nuo miestai turi mokėti ir tą paskui išnaudojo 13 metų kare. Čiagi, taip žuvo daug žmonių, Maskvos aktyvumas kelia metams sustojo, bet karas dar vyko iki 22 metų. Kitaip sakant, Maskvos nepakirto iš esmės ir Maskvos valstybė, tiesa, po kurio laiko atsigavus vėl toliau organizavo puolimus ir Smolenską mes atgausim tik 1609 metų. Taigi jau po 100 metų iš esmės. O taip, kito laiko jisai buvo Maskvėnų puolimo bazės čia vykdavo įsipirginiai dalykai. Ką pavyko nuskandinti, tai vokiečių rusų draugystė. Šitie raštai pasiūsti į popiežių ten valdovam visiems padarė įspūdžio ir tie simpatikai bendravimo su Maskva prarado pozicijas. Ir praktiškai baigėsi šitą draugystę. Tai pavyko diplomatiškai tikrai pasiekti šitą pergalę. Ir čia aš sutinku su Maskvos istorikais, kad kadangi taikinys buvo diplomatinis, tai gali būti, kad tie skaičiai gali būti kažkiek padidinti. Gali būti. Bet ar tai radikaliai kitai buvo, tai aš sutinkęs nesutinkęs. Nes patys Maskvėnai šitą nelaimę išgyveno labai giliai. Jeigu jie būtų mažesnių kiekių pralaimėję prieš didesnę kariuomenę, tai jie nebūtų taip išgyvenę. Jiems čia buvo šaltas dušas akivaizdžiai. Kitas dalykas, kuris irgi yra labai svarbus, Lietuvos kariuomenė patikėjo savo jėgomis. Nes iki tol, jeigu mes žiūrėtume visus tos mūšius, tai būtų tokie susidūrimai, vis tiek Maskvėnai kaip ir finalė paima viršų. Čiagi atsirado legenda. Husarų legenda. Kairiame lietuvių sparne sėkmingai atakavo husarai, jie minimi kaip tokie, tai yra lengvoji tuo metu kavalerija, kuri reiškia sugeba puikiai persekioti, juda greitai ir turi stiprų smūgį. Na ir ta legenda, jinai gyvens dar labai ilgą laiką. Maskvėnai žino, lauko mūšė lietuvių sumušti negalima. Taip, tvirtovų kare taip, per visokius kitokius būdus taip, bet lauko mūšė vis tiek Lietuvos kavalerija nežinau. Kodėl? O kad laisvi žmonės. Kavalerijai turi tarnauti laisvi žmonės. Ten negali kovoti per prievartą suvaryti žmonės. Ir štai Lietuvos šitas kavalerijos savybė, laisvų žmonių jėga, jinai visą laiką ir apsireiškia mūsų tautoje, kad ir visai 91 metų įvykiuose. Nu, kad tie ir tankus turi, ir patrankas, bet laukia komandų, patys, ne, nu, suprantat, visai kitaip jaučiasi. Jie tokie yra per prievartą suvarytų žmonių, ne su keliais idėjiniais vadais. Mūsų kita tauta, kada reikalas prispaudžia rimtai, bet ne anksčiau. Jinai sugeba daryti stebuklus. Tai Oršos pergalė, jinai tapo tokia gera legenda ir lietuviai ant tos legendos yra daug užauginę gerų ir blogų dalykų. Gerų ta prasme, kad mes reikalą esant vis tiek kažką padarysim, o bloga tai, kad kam tada kažką daryti taikos metu, jeigu karo metu vis tiek mes padarysim. Va, kur mąstymą turime, suprantate? Ir nesikeičia šitas dalykas. Jūs žiūrėkit, kiek metų praėjo? 500. Niekas nesikeičia. Maskvėnai kišo pinigus ginkluoti, rūpinasi kariuomenę, ta kariuomenė puikiai pasirodo, nu finalė ten jiems sekasi arba ne. Mūsiškiai kaip nesirūpino, kaip nesirūpino. Ir vis tikite, ateis laikas, sės bajorai ant žirgo ir Maskva nuo jos. Tai va tokia yra apibendrinimas apie šitą mūšį, Oršos mūšį, kuris yra tikrai ir įdomus visokiais požiūriais. Karo klubam ten yra daugybė įdomių dalykų, tai ir šaunamo ginklo panaudojimas, ir naujos rikiuotės, ir sąveika tarp kavalerijos ir artilerijos ir pėstininkų. Deja, tai nėra populiarus laikmetis. Ir karinių klubų, kurie domėtųsi 16 amžiaus pradžios dalykais, yra labai nedaug pasaulyje, nes iš tikrųjų tuo metu lygiai greičiai vyko Italijos karai, kur kariavo Italijos žemėje ispanų, prancūzų kariuomenė ir vokiečių kariuomenė iš kitos pusės. Ir tiek nežinau, kaip ten gal kokie klubai yra, bet Lietuvoje šitas laikotarpis, šlovingas mums laikotarpis, nėra aprūpintas klubais. Ir kai reikia kažką filmuoti, o dabar tokiais dalykais žadam užsiimti ir mes ir kiti ten žmonės, nėra tų karių, kuriuos galėtum parodyti. Nelabai žinom, kaip jie atrodo. Atskirius elementus žinom, kad iš tikrųjų. Kas yra įdomu? Kad dar iki 16 amžiaus antros pusės Lietuvos bajorai laidojasi su kardais. Iš kad kaip ir pagoniški tie papročiai dar taip buvo, niekur jie nebuvo dingi. Ar tai krikščionybės idėja apjungia tą kariuomenę, be abejonės?
Tuo metu tai buvo išnaudojamas kaip ideologinis argumentas, kad kariavimus kažkokiais blokiečiais, schizmatikai reiškia klaidatikiai. Taip. Tai tas elementas tiek vienoje, tiek kitoje pusėje buvo ir tai lėmė tam tikrą ir, sakykime, tikėjimo santykių plėtrą į vieną ar kitą pusę. Laimė tik tai, kad mūsų kariuomenė Konstantino Ostrogiškio asmuo iš esmės neutralizavo, kad stačiatikiai perėtų kitą pusę. Ta prasme, būtent tokios figūros buvimas buvo labai svarbus ir jis palaikomas buvo dar visą 16 metų. Tai dabar po to nedidelio įvado galima būtų ir sulaukti su klausimu. Įvedat labai gilus, tai klausimų nesiranda dar gerai. Aš galiu išeiti į tokią diskusiją, kadangi gal atsiras klausimų. Teisė, man. Bandyk. Vienam istorikui. Šitą mūšį apibrėžčiau dar tokiu kitų aspektų, jį apsitvirtino Rytų Žalgiris, kuriam aš irgi taip neskiriu daug dėmesio, bet jūs visai į paneigėtą, aišku, pagal tą svarbą jis toks ir nėra, gal pagal tą jau rytų vakarų geografiją daugiau gal. Kitas momentas, kuris gal bus tikras, tas, kad čia gimsta Baltarusija. Ir tarp Poršos ir Smolensko, va, dabar yra siena. Tarp Poršos ir Smolensko yra Baltarusijos siena šiandien. Jinai 500 metų išliko. Ta, kad Konstantinas Ostrogiškis apgynė ir yra tikrasis Baltarusų gal riteris pirmas, bet šiandien Baltarusija negali girtis, nes jie yra draugai su Maskva. Tuo savo pasiekimu prie Oršos. Va, ir kai Baltarusai bando savintis mūsų didžiąją kunigaikštystę, tai jie to negali daryti, nes esame mes signatarai tos valstybės, bet va čia jau jie gali pradėti apie tą paribio valstybės kūrimą, kai ir vadovas Ostrogiškis ir daug tų pulkų padaro dalyvimą žingsnį. Tose vietose, kaip sakau, tas vienas ten sustojo. Kitas dalykas, ginklo, kas esat gerbėjai, tai gali pasidžiaugti, kad mes Kremliui visgi dar buvom, dar po 100 metų. 1612 metais, 11-12, keturių lenkų įgula išbūna Kremliui, Maskvos Kremliui, tam tikrajam metus laiko. Ir tik tai 1612 metų lapkričio 4 dieną išdavystės dėka ir bado dėka lietuvių įgula būnama, paskiau išeina ir po to sušaudoma. Tai ta diena, lapkričio 5 dieną, Vladimiras Putinas dabar yra paskelbęs Rusijos valstybinė šventė. Tai yra irgi mūsų įvertinimas šioks toks. Tai tie ginklo garsai dar ilgai skamba ir ta prasme, kad ta šventė paskata iki šių dienų esame įvertinti. Žodis jums. Na, čia po to, kad įvado net ką pridėti, reiškia, įvė viskas taip ir buvo. Tai gal reikėtų pasakyti, kad lietuvių kalba po šiai dienai mes neturime vienos knygos, kelių knygų, iš vis nieko neturime apie lietuvių karus Maskvoje. Baltarusija yra išleidę labai neblogą knygą apie Lietuvos didžiosios kunigaikštystės kovas su Maskvos didžiąja kunigaikštyste. Pakankamai rimta knyga, neblogai parašyta. Ten, aišku, visi lietuvių yra Baltarusija, bet jeigu į tai nekreipti dėmesio, tai knyga gal ir nieko. Po šiandienai šitos temos nesulaukia savų istorijų. Ir sakykime, jeigu mes kalbame apie Oršos mūšį, tai vis tik tai buvo visi karai su Maskva, visa plejadai. Nuo 1492 metų praktiškai, iki 22-36-7 metų karas, jie neturi savo autorių. Mes lietuvių kalba neturim nei vienos knygos, nes nieks nerašo. O tai dėl ko, pavyzdžiui, kaip jūs galvojate, dėl ko nerašo? Ne, problema yra tame. Kad lietuvis yra bjaurus atvėrimas, kuriam reikia vadovas. Taip ir su istorijos. Reikalingi vadovai, kurie nukreipia studentus į tokias temas, nes tai yra sunkios temos. Čia nėra nei tų šaltinių labai lengvai prieinamų, reikia nemažai tų kalbų žinoti, ten parašyta tokiais kringeriais, kad sunku įskaityti. Ir kadangi studentai dabar ieško lengvesnės duonos, nes jie pasidarė verslus, verslus tai yra toksai istorikas, kuris nieko daug neįdeda, bet daug gauna. Suprantate? Tai vat jie ir neįeina į tas temas. Kitas dalykas, darbo vietų tokiems žmonėms surasti taip pat nėra labai paprasta, nes valstybės požiūrio suvokimo, kad šitie istorikai yra reikalingi, irgi nėra. Nes jūs žinote, turbūt istorikas yra mažiausiai apmokamas mokslininkas. Šiandien Lietuvoje yra tokia padaryta statistika, reiškia, ai, istorikai, tai jie tokie papigiai. Tai vėlgi kontingentas ateina istorija, reiškia, toksai, nu jau kaip sakas.
Tai čia tokia bendra tendencija. Bet jeigu kalbėti detaliai, tai yra iš tikrųjų labai įdomus laikai ir lietuvių tyrinėtų tikrai mums trūksta. Tai štai turime Oršos metus ir aš 18 amžiaus istorikas turiu šnekėti visų ir pasakoti tos dalykus, apie kuriuos aš turiu tikrai paviršutinišką supratimą. Nes mano ir 18 amžiaus, kur aš giliau, čia reikalinga įsigilinti, reikia žinoti. Dabar tas pats Lobinas, reiškia, Rusijos istorikas, kuris tos 12 tūkstančių dabar nešioja visur ir jų ten linkčioje įvairūs autoritetai jam. Mes neturime kaip su jo ginčiamis, nes tokio lygmens neturime žmogaus. Nu, taigi čia nepaprasta su rimtų specialistų ginčiamis, nereikia mokėti metodiškai. Reiškia, intuityviai jauti, kad taip nėra, bet tu pabandyk tą įrodyti, reiškia. Tai čia yra jau visai kitas lygmuo. Taigi, nėra stiprus mūsų karo istorikų iš viso, sakykime, 16-18 amžiai, mano žiniom yra 5 žmonės. Iš jų yra dar keli žmonės, kurie iš tikrųjų na, negali visiškai militariniam temai, jie tik tai dalinai yra susijęs su šitom temai. Tai toks mūsų klausimas. Tai kada yra tokios pajėgos, kai čia, žinot, gali gražiai pašnekėti Kauno karininkų ramovėje, bet jeigu reikia, sakykime, kur Myro pily bus dabar ta konferencija, reiškiasi, tai ten pasiginčyti su tokiais tampais, tai mes nu, turim specialistą, kuris tam skyrė 20 metų, kad tu iš tikrųjų galėtum pasiginčyti, arba sutikti. Aš žinau, gal taip iš tikrųjų buvo, bet aš to tikrai nelinkęs tikėti vien todėl, kad laikmetis, kad atsiranda šitie skaičiai, sutampa su Vladimiro Putino meropriatijom, kurios skirtos, reiškiasi, peržiūrėti istoriją. Tiesiog akivaizdžiai matosi politinė ranka tokios dalykos. Ir todėl negali tai žiūrėti tik tai kaip įsikristo vien paskaičiavimus. Nes jeigu jau ten tų maskvienų taip mažai buvo, tai kodėl tas Šeliardinas leido visiems pereiti, a kodėl jie taip giliai stovėjo, nes giliai rykiuotė turi vienas minus, aš žinau, turiu tą dalyką, bet kariauja tik priekinės eiti. Visa likusi masė burbulas, jinai nieko nepadaro, čia kalno mūšio efektas, kada maža Kartaginos kariuomenė, reiškia, sutriuškino Romėnus, kadangi jų kariaujančių žmonių skaičius abiejose pusėse yra tas pats. Viduj burbulą esantis jie tiesiog masė sudaro ir jokios jėgos. Tai va čia šitas efektas yra ir tai akivaizdžiai, kad didesnė kariuomenė. Nu gal ten 40 tūkstančių, aš negaliu pasakyti. Bet akivaizdžiai daugiau negu Lietuvos kariuomenės, visą logiką mušėjo. Tai čia taip kaip ir atsakiau į klausimą, kurio nebuvo. Paklauskite. Rekonstruktoriai. Aišku, aš nepasakiau vieno svarbaus dar dalyko. Kažkada Vilniaus karininkų ramovėje praeitais metais buvo tokia konferencija ir du pranešėjai buvo, vienas iš jų iš tikrųjų darė tai, ko dabar aš nedariau, tai yra pristatė, kas vyko karybui pasaulyje tuo metu. Tai šitas mūšis, žiūrint į tai, kas vyko Europos karyboje, patenka į tų, kaip sakyt, avangardinių mūšių skaičių. Nebuvo jis ten pats pirmasis, bet tuo metu Italijos karai, kurie vyko Italijoje, bet ten kariavo ne Italai, nes Italų kaip tokių ten praktiškai nebuvo, atskiri miestai, kurie rėmė vieną arba kitą pusę, ten iš tikrųjų vyko esminiai pasikeitimai ir, sakykime, kaip tik 1507-1507 metais Ispanijos pėstininkai, kurie naudoja štai šituos arkebuzininkus, reiškia skydininkus ir ietininkus, sugeba įveikti šveicarų pėstininkus. Tai nerealus dalykas. Būtent šaunamasis ginklas pradeda imti viršų ir šaltojo ginklo mūšio lauko mūšis. Ne patrankos kariauja su pilim, bet lauko mūšį. Tai čia 5-7, nu antri galima taip sakyti, dar yra ten pirmieji tie tokie susidūrimai, bet tokie lokalūs. Ir čia 1514 metai. Tai jaučiat, kad čia yra netoli tie dalykai visiškai. Ir kodėl taip yra? Ne iš, kaip sakyti, ne iš balas tas grįžumas. Dėl to, kad šitie valdovai mūsų, Žygimantas Senasis, Aleksandras, o ypatingai kada Bonas Forts atvažiuoja. Tai yra konkuruojantis su imperija dvaras, kuriame pilna žmonių iš Europos. Tai nėra kažkoks užkampis, suprantate? Krokuva realiai yra viena iš pagrindinių Europos sostų tuo metu. O taip pat ir Vilnius. Taip, nes iš tikrųjų Vilnius jisai yra eksploatuojamas tuo metu, 16 pradžiai yra kiekvienas valdovas perstato rūmų. Tai tos idėjos tiesiogiai patenka. Jeigu pažiūrėsit 1536 metų reiškia, starodubo karas, toksai vadinamas, lietuviai panaudoja minas, susprogdina maskvienų tvirtovę, tie sako, ten su velniu sutartį padarė, nežino, kas tai per daiktas, technologiškai neslenkia. Nes mes esame centras, ir kas nebuvo valdovų rūmose nuvažiuoti, tai yra iš tikrųjų, tai yra vienas iš Europos centrų. Krokuva, Vilnius, sakykime, kariuomenė, didysis kunigaikštis, valdovas, žmonės, kurie pasidirbo. Tai tas dominavimas technologinis akivaizdus mūsų pusėje, aš žinau, Oršos mūšio labai akivaizdžiai matosi.
Maskvėnai skaičius turi, mes turim štai šitos gebėjimus. Bet jie turi susispyrimą, o mes turime sugebėjimą kariauti 3 savaitės per metus ir niekaip. Nu, prasme, štai viršų. Nereikia nuvertinti priešų, niekada. Taip, jie yra stiprus, jie yra ištvermingi, jie yra užsispyrę, jie yra kovingi. Taip, vat šitam mūšė dominavo kavalerė silpnoji Maskvos kariuomenės dalis. Būtų pėstininkai ir mes būtume mažiau to padarę. Maskvos pėstininkai visą laiką buvo stiprioji kariuomenės dalis. Nes ten nereikia laisvės. Ten reikia tvarkos ir ištikimybės. Čia jų pliusas. Tvirtovėse lietuviai, kai kuriuose, sėdė kai kuriuose, sakykime, toks pilių tyrimas parodė, kad Lietuvos rytų miestai, tai yra Vitebskas, sakykime, arba Mogiliovas, Baikovas, tai ten, kur tie gyventojai nuo seno gyveno, tai jie taip 7 apgultis atlaiko. 7 atlaiko apgultis, jie paskui įsitikinė 100% iki 17 vidurio. Šitose miestuose žmonės sėdėjo kaip reikia. Net skaistas Lietuvoje šitas dalykas. Kaip miestai sugebėdavo gintis savo pajėgom. Tai čia mūsų stiprybė. Ten tikrai ne lietuviai sėdė. Gal ant lietuviai, kada buvo ten 15 amžiuje kažkokios įgulos pasiūstos, bet tuo metu tai akivaizdžiai vietiniai gyventojai ir jų motivacija yra didžiulė ir kartais didesnė negu vakarinių žemių gyventojų. Akivaizdžiai. Nes jie pas juos tradicija yra, miestas atsilaiko prieš Maskvą, nes jiems tai iki pat 17 vidurio, kad juos visus išgriovė ir išskirtė. Taigi čia irgi ta savybė, jinai vat yra, ant ko mūsų valstybė šiek tiek laikosi ant šitų žmonių. Dėl to su Baltarusijais iš tikrųjų, aišku, kada jie lipa ant galvos, tai reikia nušveisti jos, bet iš principo mes šitų mūšių analizėje esam visiškai sąjungininkai. Kadangi jie geriau žino savo specifiką, mes žinom savo specifiką, apjungiant tas pajėgas galima iš tikrųjų daug padaryti. Ką mes iš tikrųjų stengiamės daryti. Bet aš buvau šitoj Minsko karo akademijoje netaip senai, kalbė apie Oršą vieną kartą tylų, antrą kartą tylų, trečią kartą tylų. Jie negali grįžti. Nors tai jų kariuomenės tradicija, bet jie eliminuoja, nes pas jos svausto sėdi su vorovai visokie ir kitokie. Kariuomenė yra valdoma Rusijos. O tauta tai kaip tauta. Ar dar turėtumės kokių klausimų? Sakykime, renginykas kviečia, sakykime, tas paminėjimą 500 metų kažkas rimčiau, sakykime, Lietuvoje. Daroma šis metas? Daroma. Čia buvo diskusija prieš porą savaičių, kaip tą geriau daryti. Mačiau krašto apsaugos ministerijos planas visų tų renginių. Kas yra sugalvoti? Daryti vieną rimtą konferenciją. Konferencija bus daroma ne mūšio dieną, o bus daroma truputėlį vėliau tam, kad nekonkuruoti su tai, kas darysis Baltarusijoje, nes ten kaip tik miro pilytė didelė konferencija. Nu, kad sutraukti tuos pačius žmonės ir 28 ar 9 rugsėjo, aš dabar tiksliai nežinau, tos datos bus tuo metu, kada Žygimantas Senasis grįžo su triumfu į Vilnių, šitas žygis bus pakartotas. Ir valdovų rūmai čia stengiasi šitą reikalą organizuoti. Ir vienu žodžiu bus iškilmingas sutikimas, mes ten dar svajojom, kad gal ir varpais katedra užskambins kaip po 500 metų, nes buvo šitas reikalas, bet čia reikia dar įtikinti vyskupą. Karinėm priemonėm. Laimiai buvęs vyriausias kapelionas, mūsų abonariato vyskupas, tai gal pavyks čia, gal padės Vytautas didysis šitam reikalė, reiškia. Tai va, bus didelė šventė ir bus konferencija. Konferencija 2 dienų bus skirta šitam reikalui ir aš manau, kad paminės Lietuva taip, kaip priklauso tokius dalykus paminėti po 500 metų. Jeigu kito laiko Maskvėnas kokios pilies iš mūsų netims ir eisim tada jūs ginti. Tai ką, kadangi pusantros valandos yra 2 akademinės valandos, tai... Tik du kartus daugiau negu tas. Nekankinsim profesoriaus, va, sūnus jau pavargės jo laukia. Tai tikrai buvo viskas išsamei ir labai kokybiškai ir įdomiai, svarbiausia, įdomiai. Jeigu mes domėsimės istoriją, tai atsirasi tų istorikų, kurie rašys ir tą motivaciją pasikelsi, nes domėsimės. Dar aš šitų momentų noriu pasakyti, kurį man atėjo į galvą, tai netrodo, kad paminėjote ir jūs ir aš dar. Data yra šito mūšio, aš labai mėgstu simbolius. Rugsėjo 8 dieną įvyko, tai ta diena, kai prieš beveik 100 metų buvo paskirta Vytautui didžiajam koronacijos diena. Tai 8-oji švenčiausios mergelės Marijos gimimo diena. Tai šitas mūšis įvyksta irgi rugsėjo 8 dieną. Sėkmingai. Tai va, turbūt Vytautas džiaugiasi tenai matydamas. Ir kitas dalykas, du dalykai, sąsija su vakar diena. Mes vakar kalbėjom apie kultūrą, tai
Mes tik pažymėjom, pranešėjas pažymėjo, mes klausėm, kad pastatai visi, vakar apie Pažaislį kalbėjom, pirmą tą rūmų modelį stato Roma, arba kažkur Šveicarija tuo laik, Šventosios Romos imperijoje, antrą stato Vilnius, arba prie Vilnius. Dabar kalbate jūs apie karinius technologijas, pirmas Italijoje, antras apie Vilnių vyksta. Taigi esam flagmanai, neatsilikėliai, štai išmeskim iš galvos. Tai nusimeskim tą nepasikėjimą ir džiaugimės atkeliaukim toliau su istorijos festivaliu iš kartos į kartą, kuris vyksta jau kelinti metai, treti metai pas mus. Ir rytoj nėra paskaitos, penktadienį protų kovos. Tai čia ir diskusijų bus, ir varžybos. Tai penktadienį 17 valandą, ne 18. Laukim visų čia. Salė kasdien gausėja, dar vietos iki sienos yra, tai tilpsim. Tai penktadienį 5 valandą ir dėkoju profesoriui. Už tai, kad